Majum ish magwasi mi biar bote. Ayşe Jobs'a da var. Müzik
Na gerai, vešime sunkvežimių ratlankius 12 tonų su man fūra mažo dydžio iš Göteborgo į Kristiansandą. Šitą tą kelią pasirinkau, nes dusyk su tuo keltu kelsimės. Na gerai. Lauksime 3 valandas ir 15 minučių. Thank you.
juotis fūrą atsitrinkę. Lauksime 3 valandas 15 minučių. Iš Hirsthals iki Stenzel. Thank you.
blambos.
Gerai, vešime ekskavatorių turbūt ar kažką kitką. Pavadinimu Volas Dyna CCC brūkšnelis 2208 tonų Mercedes-Benz Nef Astros Big Space. Čia XL dydžio. Turbūt iš Torino į Milaną. Arba iš Milano į Toriną. Nesuprantu. Ai, iš Torino į Milaną. Čia va parašyta. Tokia kaip mano ta fūra. Nelabai man jinai patinka. O, neišmėgoju. Kiek tu val? Čia ruota tam. 16.59, ne? Jo. O, kokį vėlą. Tų gatvių lygintoje. Jo, kaip nesuprantu, kas šiandien per situaciją. Nelabai įpratęs esu iš šitokio vaizdo vairuoti, už tai biškį pasipratęs. Thank you.
Čia dabar. Ёб твою мать! Nu ir nesiseka važiuoti ir su tokiu vaizdu. Nu, čia dabar. Ak, va, kur reikėjo važiuoti. Kaip čia man važiuoju dabar? Pabandysiu taip. Thank you.
Zaten dün ama. Na, bus viskas septintai daliai. Ačiū uždėmesi, viso gero.